gražus oras. Per pietus bus lietaus, tai nusiprausim ir važiuosim toliau. Atsiprašau, biškai. O įkalnėse, tai irgi jeigu matot, kad neįminsit, tai irgi pasitraukite iš šono, nes kebra labai, nu, savigarbos reikalas yra įminti į įkalnę, tai kad paskui, nu, nesinervuotų. Parduotuvė bus Seredžiui, tai ten sustosim pailsėti, pavalgyti daugiau, ko ten šlamsmaišio kokio nors. Jeigu kas norės karšto šlamsmaišio, iki degalinės pavažiuosit. Pasimaudyti, aš manau, kad stosim už Seredžiaus prie Padubysio malūno. Ten toks pat patogus prieimas yra. O daugiau šunų su viena savininkė nesuderinau, bet tai ten praktika rodo, kad paprastai jinai to savo šunis prisirišo, su didelius būna. Ir dar į priekį prie Seredžių užsuksime į aktinidijų ūkį. Jis sakė, ten vandens turės gal kokį obolį, bet aktinidijų sakė, nebus, nes ne tokia veislė, kad šiuo metu būtų prinokusi. Bet bent nuvažiuosim susipažinti. Ar mano telefoną norite surašyti, ar nebūtinai? Nebūtinai. Galėsiu ramiai. Tai ar viskas aišku? Tai visiems sėkmės, gero kelio. Tai 15 minučių, paskui išjungsi, žinai. Ten. Plytėlė, jinai yra 1850 metų statybos ir čia yra palaidota Tado Daugirdo giminė, o Tadas Daugirdas buvo archeologas, dailininkas, Kauno miesto muziejaus įkūrėjas ir būtent nepriklausomos Lietuvos laikotarpiu jisai Jonui Basanavičiui jį įtikino, kad Lietuvos trispalviai reikalinga geltona spalva, nu, saulės spalva. Tai čia yra jo visa giminė palaidota ir jis pats. Nu, aišku, ta koplyčia daugybė kartų yra restauruota, remontuota ir dabar visai šešiai suremontuota, tai čia negalvokit, kad 170 metų, jinai atrodo tik nauja.
kur man dar laužyt dviratį? Nu. Nu. Ai, tu ką, delegacija? Visiems pamokėlę pravedės kart, kaip reikia važiuoti. Ne, su traktorium viskas gerai, bet kai klikai, tai... Pas mane tai ne ta. Nu tai maniškis irgi lygiai tokias pačias. Dar, kai sakant, būtų tiuklės, su kokiais pusantro dviem barais dar galima būtų bandyti. Leidai nuo to kalniuko? Ne. Tokį minkštom važiuoja, ne tada nu. Aš tai jau nesu vieną įsiektą koją, nes nori būti. A, apiškai. Iškai neprognozuotai. O.
mane. Mes tuomet dar atvažiuoja. Nu, šiandien tempas bus geresnis negu aną kartą, nes daug maž pajėgumai visų. Aną kartą turistų labai daug buvo. Aš turėjau blogą. Tai šitą maršrutą pavasarį? Ne, ne, pavasarį tas kur buvo. Ten mūsų daug buvo, 50 turbūt. Pradžia nebuvo. Gal šitą, turi vieną grupę sutelti? Dabar esame dieną. Neįsimtelėsime. Taip.
geriau nenutraukti. Smagu? Ne. Kalniukai. Pakalnės, palikai pakalnės. Nu ką, tai stumsimės. Prasidės? Ne, aš apie protektorį. Jo, nu tai sakau, prasidės kalnai. Stumsimės. Nieko, ir kojom gerai, ir piškom gerai. Nes stumsimės, dabar reikia užsitės. Jo, tai dabar reikia užsitės. Tu čia tikriausiai aplinkinys atvarys. Jo. Nukirto visi. Kur ten radai? Jo, jo, jo. Gerai. Atvažiavai arba į mikrotinį 50 eurų žmogų, 50 tų šveicariškų žmogų, žinai, tave ten deža ir tu piešęs vaikščiai, her žino, kiek, žinai, arba turi važiuoti su dviračiu, kitaip neįvažiuosi tą miestelį. Yra tokių vietų. Nu, bet pas tave, pažiūrėjau, reiks iš tavęs, kada maršrutų paprašysi. Pasiduosiu to ten. Nes tavo kelionės tai tikrai išskirtinės. Kur pasižiūrėt, kokių fantastinių. Pavyzdžiui, aš iš vis dabar tą Prancūziją nuo pernai, kur pasigavau, iš vis pagavau ant durniaus. Yra toksai check'em up žemėlapis, žinai. Aš jį kažkaip telefoną naudoju ir dabar važiavau kelionėje, žinai, tik jisai veda labai daug šunkelių, aškų keliukai padėjo. Ir man kažkokiai prasidėjo keliukai raudonais pradėti žymėti taškai, žiūriu dviračių tokiai, dviračių maršrutai, pradėjau skaityti, pys parašyta, Grande Alpes Raut, pradėjau domėtis, pys puslapis, Grand Alpes Raut keliai, fantastiniai, visi maršrutai, pro ten, pro tenai. Su nuotraukom, su... Ne, valgė kažką. Dabar, suvalgom aš. Suvalgom aš. Nu, vienu žodžiu. Suvalgom aš, pirštą kišą. Aš ką galėjau šiandien sakom, matai, aš labai daug ražiuosiu, aš žiūriu YouTube, Huyuba, YouTube. Pavyzdžiui, Prancūzijoje, kur važiavau tas raudonasis kanjonas, jokių ir niekas nereklamuoja, niekas jo nesiūlo, niekas neduoda, kad nebūtų žmonių. Nu, ten tokia vieta fantastinė, kosmosas, visai netoli nuo Nicos, gali Nicą skrydės, poilsiaudamas Nicoj pasim mašiną nuvažiuoti, gali taip nuvažiuoti, žinai. Pernai sutikau, pernai važiavau per Kimo de Bonete, tas aukščiausios Europos kelias, kur aš sakiau lietuvusių motociklų, žinai, turistauja. Jau irgi maršrutus atidirbė, ten Napoleono kelius, viskas varo į Nysą, jie to nežino, pasakiau, žinai, kad pro ten važiuokit. Skambino, kokia vieta, kaip faina, iš kur tu ją ištraukė, žinai. Ir grinai, primėsiu, tai va, žinai, kur ten, nori mažinti turistų. Kur visi turistų pilna, žinai, tai ten. O tu žinai, iš kur aš ištraukiu? Aš žiūrėjau YouTube'į filmą. Įsivaizduok, ant kiek va šitos trasos, kur važiuoja geros, nu kaip pavyzdį sakau, jeigu organizuojamos grupiai dviratininkų Australijoje ir iš Australijos veža po savaitę po grupę čia ir jie varo. Ir aš padėjau žiūrėti filmuką, bet jie važiuoja nuo Ženevos ežero ir į Nicą, žinai, aš iš priešingos pusės, dėl logistikos, žinai.
Ir aš pamačiau tą raudoną kanjoną jų, žinai, ir jie rašo visur raudonasis kanjonas. Pradedu googlinti, raudonasis kanjonas yra tik tai Izraelyje, žinai. Ir paskui pist prie tunelio kažkokią lentelę pamačiau, pistą lentelę įsigūginau, pasigūginau, pistą vietą radau tą kanjoną. Tai šimet antrą kartą pro ten, sko man tiek jam patiko, jeigu aš, pavyzdžiui, šimet važiuoju visai kitur, specialiai atvažiavau, 700 kilų šoną, nusileidau 500 papildomo sukilimo, nu, bet ten, sakau, fantastinė yra. Aš, va, pas mane yra, kur reikia važiuoti? Pirmi keli metai pas mane buvo važiuota su viešbučiais net yra, žinai, bet... Bet po to pirmą kartą išvažiavau su palaimėjai viskas, aš jau negaliu su viešbučiu važiuoti. Man, bet čia žinai, kiekvienam savo. Man palapinė duoda tą visišką laisvę, aš ką noriu, tą darau, kur noriu, ten važiuoju. Tu viešbučiu susibūkinęs, nesibūkini kelionimi, tu pradėsi būkinti, užsipisi daug laiko atima, neišeina, stresai, žinai. Jeigu iš anksto viskas sudėlioji. Vargi stresas. Varai supranti, kokia faina vieta, ten kokia pilis ar krioklys. Negaliu, ten reikia spėti tą iš šitą, žinau. Jo, šitą žinau, ta, toks dar, niuansas gaunas. Dar išvažiavome anksčiau, perėjo uždaryta, užsnikta, žinai. Ten gerai, įskelbio pas, mes per sniegą prabrydom prie jo, nes mes pirmin atgal varėm. Reikia gavio pas. Tu bijai rizikuot, tu užlip ten kažkaip užlipsi, bet nusileist mišios, jeigu ledas bus. Viskas turi keisti maršrutą, turi keisti aplinkoje eiti, žinai. Arba kad tu rizikuosi, tai va gali man taip imti šiknos ir gražinti atgal, žinai. Ir viskas, byra maršrutas, tu turi imti traukinius, imti autobusus, važiuoti, dėlioti. Maikė iš Dolomitų? Jo, čia pernai. Pernai kaip tik varžybos vyko. Pas paskutinis miestas prie Italijoje, prie Austrijos sienos buvo varžybos. Bet čia tos tokios, žinai, Donhilo visokio. Bet ten gražus labai maršrutas tas. Aš, nu va, varžybas, Antans buvo Budreckis šiemet. Nežiai mano tą, aš pats pažiūrėjau, nemačiau, penkis kartus įsijungi, ten tokie. Labai faina. Kurioje vietoje? Nu, nežinau, ten kur tie... Gravelio buvo važiuos, ne? Ne, MTB. MTB. Kažkai kalba visi, visi vokiškai kalba, parduotuvėse vokiškai. Jo, jo, ten kažkur tai. Tai gal čia tas ir bus tos varžybos? Jo, ten yra... Bet jos panašiai Liepos... Yra ten... Jos Liepos mėnesį, ne, čia ne pernai, čia su draugu važiavau, čia prieš 4 metus. Kad tu kai varai nuo kalno ir tu žinai, medžiai apdėti, žinai, kad neatsipistum į jos. Nes ten aš užkilinėjau, vienoje vietoje aš užkilinėjau. Ir taip, biškai prisiklėjau, yra dviratininkai. Ten, aš dabar nesiminu, kaip jis vadinęs, jisai yra, aš iš ten įvažinėjau į paskutinis Italijos miestas prieš Austriją, iš jo įvažinėjau į Austriją. Ir aš sakau, taip į parduotuvėtinį, vokiškai kalbą supranti, užrašai vokiškai. Ir žinai, kaip pasienio miestas, bet jisai kaip priklausęs Austrijai, lyka pagrindę. Ir tokie, ir matos, kad nemėgsta italų. Aš dar kaip užėjau, sakau, blembas, kol paskutinė diena italių įpisa, kokią norėčiau, kažką čia tie italai, ta, kažkas. Vietų, kur važiuoji, ir aš jau suprantu, kad aš jau net pats į aplinką neturiu, kada pažiūrėti, ant kiek tą kalną atsiprašant, klipant, kad man vieną mintis tik ant jau užlipti. Ir aš galvoju, blembas, tai tu sustok, apsidaryk, tai tu jau... Net ant to pagauni, žinai, jo. Buvo kelis kartus taip, arba kartais, žinai, kas būna durniausia, varai nuo kalno, ant tiek pagauni kaifą eit ant songo nuo kalno, ir aš visą laiką mūsų draugų žodau stabdydavus, kur stojam, pasižiūrim, kur mes lekiam, sustojam, apsidairom, žinai, bet tu ant tiek už kaifo eidamas nuo kalno congą paėmė, supranti, tai jau kai ne mašinas lenkiai, mašinom be šansų su tavim, supranti, tai motosilas vienintelis, kuris gali konkuruoti, ir tai aš primečiau, motosilas tik dėl to tave lenkia, kad tu. Kai ateinu aš iš posūkio, aš negaliu dar pradėti minti, nes aš esu šoniu, man pedalas į žemę, o jis jau duoda gazas, supranti. Nes kur yra ilgi, žinai, nusileidimai, tai viskas eina, tos mašinos, viskas, kas tik nori eina. Bet tu, kai pradedi važiuoti visai šitais zigzagais, tai supranti, tą mašiną posūkio beveik sustoja, nes jis turi dar su priekinę prasilenkti. Ja. Tai lenki mašinas, nes nu, užsiknysi važiuoti, žinai. O tu juk eini, ir eini, nesvarbu, aš ten 15 tą posūkį praeisiu, ar 10 praeisiu tą posūkį, toliau užsiminsiu greitai, žinai. Aš šiaip savi laikau, stengiuosi taip jau virš 60 nevažiuot, būna 7, bet jau stengiasi, na aš taip savi laikiau, kad nedaugiau 60. Nors koks skirtumas, ar aš 50 krisiu, ar 60 krisiu. Nu taip, nusilops. Nu bet taip laikai save, žinai, vis viena. Bet man, pavyzdžiui, yra, aš greičiausiai važiavęs Čekijoje su kalnuose. Ir aš net nesupratau, ten virš 70, nežinau, kiek važiavau, aš net nespėjau su jas prilaikyti. Todėl, kad nedidelis nuolėdis, bet jis žiauriai, žiauriai ilgas, ne kalnai, matai ir aplinkui pievos.
Ir tu nesupranti, žinai, tu savo važiuoji, tu čia varai, tai tau posūkis, reiks vėl stabdyti mašinos. O ten grinai, tu tiesiai, tu oleini. Pulemba, žiūrėjau, 76 ar kiek ten, žinai, ir aš tu, kažkaip ir atsistojau, žinai, tada jau prilėtėjo greitis. Jau paskui nori pamint daugiau pas ir jau viską, žinai, baiginėjo. Girdi, brevė, taigi buvo nusileidimas 15 ar 10 kilų toksai, garaučiu. Tenai, ne? Taip, rankas atstatomas. Kažkur tai atsibuoda tupėti jau, kojas įskauda. Bet tai, supranti, gerai, mat, pavyzdžiui, buvo normalus oras, ne, buvo? Labai. O jeigu būtų lietus ten buvęs, tai tas nusileidimas būtų buvęs sunkiausia vieta kelionėje, žinau. Aš sakau, man yra buvę, man, pavyzdžiui, vat, pernai važiavau, šimet aš grįžau lygiai to pačiu keliu, Alpijoj per... Nes... 16:28. Viršūnė. Kirdim galvojau, kas čia cipsi taip. Važiuojam. Bet daug dar įminiau, žinok. Normaliai biški. Biški dar minkštesnėm būčiau gal iki čia davažiavęs. Tai va, tai iš šitą paskui ir iš kito galo dar įvažiavimas. Nebūtinai laiptis yra. Ir nuvažiavo. Kas tokie trumpesni žmonės, žinai, su tik kuprelė. Nesunkiai lipas, nesakai. Galit kartu skaičiasi. Kodėl? Ant senai. Keliamės. Tiksliau. Bandom.
O kažkas nenorėjo maudytis, a? Va, aš noriu paplaukėt biškį. Tu dar neįlipai, dar nežinai. Bet gerai, biškį taušti. O. Biškį dilgėlės panaikino. Čia nieko nematau, kad čia būtų kažkas lipęs. Nu, būsim pirmi. A girdit, bairis būtų, kad mes pirmi atvažiuojam, ką? Čia tai švies, bet tikrai čia važiavau. Prisimenu tą vietą. Čia. Nu ką, mes jau išsimaudėme. Įminam. Biškai. Ir vanduo šiltas. Šiltas 10 metrų. Visi atvažiavo? Rimtai? Mes važiuojam dviesą, galvojom, kad jau visi grįžę, žinai. Mes ten nuvažiavome parduotuvę, atsigėrėm, žinai. Visi žiūri pro mus, pravažiavo ir galvojom, kad jie prieki, žinai. Jie kažkur tai jo sustojo, mes dar nusimaudėm, sakom, neskubėdami. Ai, tai normalai, mes kaip varėm, tai ir varėm. Ir mes jau jokavėm, blemba, sakom, visi jau parvažiavę valgo, žinai. Ne, čia aš pasakė, anksčiau nebūs, tai vat, ant antros valandos. Vykam, tu gėlė, ne. Iksik, jie trysė tik tai. A ne? Aš tam sakė. Aš sakiau, kad viešų nėra, nu. Namo išvažiavo, kitas klaipėdėtis liko vien dėl to, kad jo mašiną užstatė. Būtų irgi išvaręs, nes visą pusę valandos lauksiu. Pasimė? Ja. Gerai. Nu va. Šampams. Ne. Mes vienas neįveikiam. Tai šaunuoli, mes tai... Aš pradžiai neįveikiau, kur galbūt įveikęs būčiau, bet buvo grūstis, žinai, tam sunkiau. O... Ten vieną ant akmenukų prasikasę rats ir nebe... Ne, su graveliu, tai su tokia padangas. A. Be šansų čia. Da, kaip... man irgi jau pusėje liko. Vienas ant kalniukas įrodė, ten jas tau 20 akiek, tai ten šakės buvo jau, 3 kas buvo pasipalipo. Daug maž užlipau visus, susireidžiu, užlipau į tą, per tą asfaltą su trunys. Ai, mes ten atvirkščiai pravažiavom. Jūs atvirkščiai, ne? Jo. Mes ten pravažiavom kažkur, paskui į krautą, paskui atgal į kalną, bet į kalną per plentą, tai išneboga. Tikrai taip. Smagiai visi, jau. Jo. Mes... Mes čilinome seredžiai. Mes atsigėrėm parduotuvėje lūčio. Seredžiai atsizuojame, laus atsigėrėm. Pabuvom kokį 10 minučių, žinai. Žiūrim, visi pravažiuoja pro mus. Nu, mes ir važiuojam paskutiniai galvo. Mes galvom paskutiniai. A kur visą kitą jėvę tada? A kur to hebra, nežinau, kur ten taip. Mes iš vis neskubėdami važiavom. Nusimaudėm. A bridom per apalį? Bridom. Ir žiūrim, sakau, kad tik dviejų vėžas matyt. Nu, trečią gal. A jūs trysė buvo, sakau, vėžas. Va tau. Jie net nesėdė.
per upelį galvom, bris, nebris, sakau, nu blemba, nieks nebrido, pažiūrėk, nieks ten, žinai, nesimato. Paskui žiūrim, vėžos matyti ant tos pievelės, žinai, gražiai nupjauta. Blemba. Aš kaip smaštu žiūrėjau, galvojau, per dubysą, a kad pašonėjau peliuką, nemačiau, kad reikės bris. Nu. Gerai, labai sugaivinti. Jo. Tada pagribavom keliose vietose, biškis su tą navigaciją, žinai, nusimaudėm. Mes visiškai čilinom, tai ką jie ten daro, tada aš nepusiu vidutinį 16, o tai... Nu, irgi atrodo kažką panašiai. Mūsų prisiskyti. 16,1 pas mane gavosi. Mes čia juokaujam, liko to gugelio, neliko, žinai. Šeštą, tai pradės dalinti. Jeigu ne šitą maistą, tai ne šiai nebūtų, nes... A ne? Kuri tavo? Kiecas, va. Pro šitą pratylinčio pro čia, bet va šitą. Vienintelė. Išvažiavo viens jau kitais, va jie. Ekstremalus pasirodymas. Kas kadrinkas vaizdas.